tarė. Žinai, liūdna man vienam. Ir namuose moteriškų darbų yra. Aš turiu antrą kartą vesti. Jau taip atsitiko. Gerai, tėvežai, kaip pasakysi, tebūnie. Taigi, žmogus vedė antrą kartą ir žmogus parsivedė antrą žmoną. O buvo pamotė rado. Jis turėjo savo dukrą, kurią labai mylėjo. O našlaitė nekentė ir ją varė dirbti sunkiausių darbų. Oi, skarmalė, ko čia dabar staipaisi? Eik, kokį darbą susirasi? Ką čia dabar veiki? Na, Matulė, kad tik grindeles prašlėjau. Tai eik, dar įdu suklausi. Gerai, Matulė. Ir mergaitė norėjo dirbti darbelį. O pamotė ragana turėjo savo dukrą. Oi, dukrelė, kur tu, vaikeli? Aš tavęs labai pasiilgau, laukiu. Oi, mama, ko dabar triukšmauji? Kodėl mane prikėlė? Vaikeli, pažiūrėk, jau diena išaušo. Vaikų daug susirinko. Žinai, gal ką valgyti nori? Ai, mama, nežinau. Na, sugalvok, paukštelė, mano valangėlė, duosiu valgyti tau ką nors. Na, ir žinai, mama, noriu uogų. Bet vaikeli, iš kurgi aš gausiu uogų, juk dabar žiema? Nežinau, nieko daugiau nevalgysiu. Noriu tik tai uogų. Na, gerai, gerai. Ką nors sugalvosiu, tik nesinervuok, mano saulelė. Tai va, einu dar pamiegosiu. Oi, kągi dabar daryti? Skarmalė, kur tu dingai? Klausau, Matulė. Skarmalė, eik į mišką ir parnešk uogų. Bet, Matulė, kaipgi aš eisiu į mišką, juk dabar žiema. Nėra ten jokių uogų, kur aš jų gausiu. Neatsikalbinėk, oi kokia įžūli mergiotė. Žinai, niekas man nerūpi. Turi parnešti uogų, o be uogų namo negrįžk. Na, gerai. Gerai, tebūnie. Man nesirodyk akyse be uogų. Gerai. Eik, eikite greičiau. Ir išvarė mergaitę uogų. Išį? Ne. Išėjo mergaitė į lauką. O vėjas, vaikai, papūskit, kaip vėjas pučia dabar už lango. Staugia, kaukia. Mergaitė ir uždainavo. Sodai, sodai, leliumoj, sodeliai žaliai, leliumoj. Jos nesmoksit, leliumoj, jos nežaliuosit, leliumoj. Priešais mergaitę ateina senelis. Sveika, mergaitė, kurgi tu vaikštai per tokį šaltį? Oi, senelė, labas vakaras. Pamotė išvarė mane į mišką. O kogi tau dabar tokiam šaltį miške reikia? Reikia uogų pririnkti. Sakė, be uogų negrįžčiau. Nieko nesuprantu, kaipgi tu žiemos laike pririnksi uogų. Nežinau, išvarė ir tiek. Joks nerūpi. Oi, žinai, matau, tu gera mergaitė, aš tau padėsiu. Tuoj, palauk, pakentėk. Ir senis pakvietė lazdą. Lazdos, suk į žaliuok, šilumą dovanok. Pradėjo lazda suktis ir nutirpo toj vietoj. Sniegas išdygo, uogytės prasiskleidė, žydo.
mergaitė į pievelę nuėjo, prisirinko uogų, privalgė pati ir pamotės dukrai dar pririnko. Kai jau prisirinko mergaitė uogų, ėjo vėl senelis. Na, mergaitė, ar uogų prisiskynė? Tai dėkui tau labai, seneli, dėkui už tavo gerą širdį. Nedėkok man, matau, kad tu gera mergaitė, vargšė našlaitė, reikia tau padėti. Žinai, aš dar tau ir kailinius padovanosiu. Papūtė senelis ir mergaitė su kailiniais aprengė. Na štai, kokia kaip tau jie tinka, kokia tu graži. Dėkui, seneli, tau labai, dabar jau nesušalsiu žiemą. Na, sveika, sau nešiok. Ateik, mama. Dėkui tau labai, dėkui. Nuėjo mergaitė su gerus.